Laimėjom rungtynės, norėjusi, aišku, šiek tiek lengviau, bet pavyko labai paskirstyti minutės ir prieš dvigubą Eurolygos savaitę. Kažkiek gal ir natūralu, kad komanda nebuvo 100% po kelionės, galbūt mintis kitur, taip kad per daug ir nespaudžiau po rungtynių, laukia sunki savaitė, taip kad pavyko laimėti ir pavyko padalinti minutės. Ko trūko, kalbėtume apie krepšinio elementus? Kad jie tampėsi ilgai Gargždai dar. Pirmoji, žiūrint, kurią prasme, tampėsi. Pirmoji pusėje 11 kamuolių puolime atsikovojo, kad tas yra didelis skaičius, vien 5 paėmė berods Kazakauskas. Taip kad ir komandai paminėjau, puolime atkovoti kamuoliai čia yra nėra taktika, čia yra individualios pastangos, čia yra noras, čia yra fiziškumas, taip kad šitą pralaimėjom, kažkiek, aišku, ypatingai antroj pusėj, norėjosi tą trečią pusę startuoti ir nueiti, kažkiek ir gynyboje buvo klaidelių, bet sakau, nesinorėjau spausti, nes turim sunkią savaitę, laimėjom, einam toliau. O Gargždų komanda šiaip kokį įspūdį palieka, jie dar pergalių neiškovojo, bet kovėsi daugelį rungtynių. Patiko Gargždų komanda, gal turi kažkiek mažą rotaciją, be abejo dar trūko ir to paties Stašio, ir Urbanas, kiek žinau, yra traumuotas, taip kad jeigu turėtų pilną sudėtį, manau, kad turi ir gynėjų, ir atletiškų, ir pataikančių, ir vidurio puolėjus, taip manau, kad visai sustovėtų, o blogai, kas atsitinka tokiai komandai, kuri žaidžia su maža rotacija, turbūt, kai kažkas iškrenta ar traumos, tai tada prasideda problemos, taip kad linkiu jiems gero sezono, bet pats labiau nori žiūrėti savo komandą. Čia Karolis plėšė mikrofoną, nori paklausti. Mes televizijoje kalbėjom, bet vis tiek skiriasi truputį žiūrovai dėl to paties jaunimėlio, turbūt žmonėms įdomu, Kryvas šiandien sužaidė istorinės rungtynės, jiems tai buvo pirmas žygis į aikštelę su Žalgirio marškinėliais vyrų komandoje oficialiose rungtynėse, Lelevičius irgi pusiau debiutantas minimaliai su Lietkabeliu žaidė. Tai vertinant tai, kaip jūs dabar juos matot šiek tiek treniruotėse nacionalinėje lygoje, kokios tai perspektyvo žaidėjai, kada ir kaip greitai jie gali tapti rotacijos nariai bent jau LKL Žalgiryje? Na, kad jie bus geri žaidėjai, tai turbūt faktas. Klausimas yra kada. Šiai dienai vis tiek jie didesnį krūvį gauna nacionalinį lygoje, pas mus tik tai treniruojasi. Ir ypatingai tokiais momentais, kai norėjom pataupyti lyderius, jie mums praverčia ir galiu sakyti, kad tikrai nenusivyliau. Ir nenuvylė komandos, neišsiskyrė blogąją prasme, kovojo. Ir tikiu, kad žingsnis po žingsnio jie ir toliau taip dės žingsnius į priekį ir tikiu, kad jau kitam sezone bus rimto paspirtis komandai. Dar apie Brazdeikį, tokį diskusiją su Vaidu transliacijų irgi užvirim tarsi dėl jo tritaškių, nes Lietuvos rinktinėje jis atrodė, ne snaiperis, bet šiek tiek patikimesnis metikas, o šiandien matėm net ir laisvas, gerokai permetė krepšį iš trijų taškų zonos. Turit kažkokį atsakymą? Gal jis šiek tiek yra išsimūšęs arba sutrikęs, kai mato, kad žmonės eina prieš jį per apačią Eurolygoje, leidžia jie mesti iš toli, gal praranda dar labiau pasitikėjimą mesti tritaškius? Nejaučia šito? Na, Ignas vis tiek, jeigu reikėtų išskirti jo savybės, jisai visų pirma vis tiek yra agresyvus veržikas, kaip čia lietuviškai tą terminą pasakyti, agresyvus veržikas link krepšio į abi pusės, turbūt tik tai po to jis metimas. Jeigu vertint paskutinės kelias rungtynės, tai jisai žaidžia negalvodamas ir šiandien tiek jis, tiek Heis, kuris iš vis nežaidė antroj pusėj, kažkiek negalavo, turėjo nedidelius kaip ir peršalimo simptomus, bet na, taip, jis yra labiau, vadinkim taip, veržikas negu metikas, bet šiandien nesukrito trijų metimai, bet taip, kad per apačią visai negalima, jisai gali nubausti. Ir aišku, žmonėm bus labai įdomu apie Boloniją, kažką išgirsti jau antradienį, poryt šitos rungtynės. Labai skiriasi Skariolas Virtusas nuo Ispanijos rungtynės, kurią, aišku, idealiai buvo išanalizavę? O skiriasi. Skiriasi kažkiek Italijos, Ispanijos komandai buvo tokie, sakinkim, darbininkų, mažiau talento ir juoda darbių. Čia atvirkščiai turi daugiau talento, turi ir veteranų daugiau, taip kad manau, kad kita komanda ir treneris pagal tai, kokius žaidėjus turi, pagal tai renka savo taktiką.
Jums pačiam daug azarto prieš Skarjolo ir Šaro iššūkius? Be abejo, ypatingai taip toli negalvokim, laukia pirmas rungtynės namie. Kaip ir žaidžiam gerai, bet negalim laimėti. Kaip minėjot, yra ir asmeninių ambicijų, taip kad tikiuos, kad sužaisim geras rungtynės, žiūrovai ateis mūsų palankyti ir turėsim gerą pergalę. Na, komentaras nežinau, iš tikrųjų džiaugiuosi, kad vyrai parodė charakterį, kažkiek sukovojo, aišku, Žalgiris irgi rotavo, ruošiasi turbūt antradienio labai svarbiom Eurolygos rungtynėm, tai labai džiaugiamės, jeigu kažkiek padėjom jiem tam dalykui pasiruošti, tai bet šiaip esu patenkintas vyrų kovą ir nusiteikimu. Kažkiek gal net viršio jūsų auklėtiniai viltis jūsų paties, ne? Ne, žinot, treneriai mes visada matom blogus dalykus, gerus kažkaip atrodo savaime paleidžiam į šoną, tai taip, kad ja, gerai, kad buvo galimybė išleisti tos jaunus žaidėjus, aš kaip ir prieš rungtynę sakiau, tai mes turim, sakykim, savo kažkokį kelią, turim savo tikslą ir mums nėra tikrai apžaisti Žalgirį, mums reikia žaisti ten, kur mums reikia žaisti. 16 metų berniukas Žilius išėjo į aikštelę, mačiau, kad truks truputėlį perbalę, šiek tiek lengvai išsigandęs. Reikėjo, dar mačiau ir Joshui Newkirkui ten porą žodžių pasakyti kažką, kad nusiramintų, ne? Jautėsi, kad žmogui tai ypatingas vakaras. Dėl Josho, tai aš nemanyčiau, kad jam ypatingas vakaras. Aš apie Žilių, apie Josho dar pakalbėsiu. Tai taip, iš tikrųjų, ir buvo ir tėvai turbūt žiūrėjo rungtynės, tai jam istorinis išėjimas, tai džiaugiuosi už jo kubą, tai aš sakau, tikiuosi, kad jiem abiem jauniem mūsų žaidėjams bus stimulas tobulėti ir galbūt grįž kada į šitą areną, jau gal kitos soliukų pusės atstovai, tai vat, bus matyti. O apie Newkirką kalbant, čia lygtai prieš transliaciją buvo tokių šnekų, kad jis negaluoja, negerai jaučiasi, bet žiūrint, kaip jis žaidė aikštelėje, tai ant kokių vaistų čia jūs jį taip pakėlėt? Vaistai nuskausminamieji padėjo, nes suprato, kad reikia su kažko žaisti, nes Mariui su visa pagarba iš tikrųjų sunku atlaikyti Lekavičiaus agresyvę gynybą ir reikia, kad kažkas išvestų tą kamulį į puolimo zoną, tai sukandęs dantis, bet atlaikė. Nelengva treneriai vis tiek sezono pradžia, nors tas žaidimas nėra prastas, visai smagu žiūrėti jūsų komandą, bet kaip būtų 0-5, reikia dar turbūt pastiprinti sudėti, kaip greitai tai gali atsitikti? Labai tikiuosi iš tikrųjų, kad greitai, bet tas procesas iš tikrųjų nevyksta taip sklandžiai, kaip noris, atrodo, kad kažką tai ir surandi ir viskas, bet būna taip, kad žaidėjas paskutinių momentų, sakykim, papasuoja ar dar kažką, tai labai noris įsirinkti žaidėją iš tikrųjų, kuris tikrai tiktų mūsų komandai ir pagal charakterį, ir pagal žaidimo braižą, ir neslėpsiu, ir pagal pinigus. Tai va, tai gal šiek tiek iš tikrųjų tas procesas užtrunka, bet aš labai, labai, labai tikiuos, kad mes įspręsim tas problemas ir turėsim papildymą. Vienas bus papildymas ar gali būti daugiau dabar, kai Urbonas dar neaišku, kiek iškrito? Kol kas vienas, po to iš tikrųjų žiūrėsim, tai neturim prabangos vežti, sakykim, iš karto ten du žaidėjus ar dar kažką, tai po to bus matyti. Dar jaunieji žurnalistai turi klausimą, prašau, Vadai. Ačiū. O kokį įspūdį Samas Thompsonas palieko, jam ten buvo aklimatizacija, šiandien žiūri jau ir pataikė porą tritaškių, ką apie jį galima pasakyti? Na, man jis labai patinka iš tikrųjų ir kaip žmogus, ir kaip krepšininkas, viskas tvarkoja. Aš manau, kad jam reikia truputį laiko irgi įsivažiuoti į tą mūsų sistemą, į tą žaidimą ir labai tikiuosi iš tikrųjų ir tikiu, kad jis dar parodė savo veidą, tikrąjį veidą.